Labradorą su Audimu svarstėm nuo pat pradžių ir pakankamai seniai norėjom. Atėjo laikas, kai mes buvome pasiruošę ir suradom partnerį, kuris turi pakankamai geras techninės galimybės įgyvendinti mūsų idėjas ir pradėjome dirbti būtent su jais. Audimu pasirinkome dėl savo noro daryti tam tikrus daiktus, kurie būtų labiau skirti kasdieną ir leisure. Ir kadangi jų gaminiai yra skirti laisvalaikiui, sportui bei aktyviam laisvalaikiui, jie buvo būtent tas partneris, kurio norėjom tai daryti. Ir vystėm kolekciją būtent patogią, funkcionalią ir su gamintoju, kuris išties gali dėkti naujoves ir daryti gaminius šiek tiek kitaip, jeigu įprasta. Iš esmės kolekciją pradėjome kurti remiantis gamta ir jos vaizdais. Ta, ką matome gamtoj, ta, ką dažniausiai stengiamės užfiksuoti nuotraukose, bet dažniausiai pražiopinam arba tiesiog nepastebim pačio grožio. Tai ledas, tirpstantis ledynai, ugnis, žarijos, įvairios raštai žolių ir bambukas bei spalvos ir taip toliau. Tai mes tiesiog pasisėmėm įkvėpimo iš ten, kurioje yra pilna, apstu ir paėmėm tai, kas visiems yra labai įprasta, sena, matyta, bet tuo pačiu metu nematyta. Tai kolekcija yra apie gamtą ir apie nematytą gamtą. Kolekcijos ypatybė yra ta, kad jinai yra skirta laisvalaikiui ir aktyviam laisvalaikiui, tai su ja galima ir dirbti, ir sportuoti, su ja galima judėti, su ja galima ir apskritai daryti įvairius dienos darbus. Tai reiškia, kad rūbai yra nevaržantis, jie yra patogus, pagaminti iš audinių, kurie yra skirti būtent judančiam, veikliam žmogui ir visi audiniai yra parinkti pakankamai kruopščiai tam, kad jie atitiktų tą poreikį.